varžytis tenka, reikia ir truputėlį to azarto reikia. Iš toliausiai atvykę, kaip jie jaučiasi čia ir kaip jiems pavyko adaptuotis, klimatizuotis klaipėdietišką ore. Galiu pasakyti nuostabiai. Mes adaptavomės šiame nuostabiame mieste labai gerai ir net mielai. Šiltas sutikimas, miela aplinka, nuostabus miestas, naktinis gyvenimas. Tiesiog pasaka, ačiū visiems. Va, ne, iš tikrųjų smagu, smagu, kad atsvečiai. Nugalėtoju šiandien tapo
antimonopolistų komandą. Thank you.